Nuotaikos geros, matėm rungtynės vakar. Puiku, 3-1. Laukiam sekmadienio. Tikimės, kad vėl bus ta pergalė. Čia ir treniravomės, gera treniruotė, kas atsistatė, kas pajudėjo biškį. O šiaip iš mano pusės tai labai džiaugiuosi, sugrįžęs vėl į rinktinę. Teko praleisti dėl traumos, dėl žaidybinio laiko irgi, bet dabar smagu jo, smagu sugrįžti, smagu, kad vėl laimėjom ir džiugu. Praeitas pusė sezono, tai buvo gan sunkokas, pradžioje labai sunkiai įsivažiavau, po to pandemija, bet po pandemijos kažkaip jau atsigavau ir teko ir įvartį įmušti, ir perdavimą padaryti. Jau tokiam kaip ir pakilime buvau ir to pasitikėjimo savim atsirado. Na, tada ta trauma, taip, teko praleisti porą mėnesių. Ir dabar atsigaunu, aišku, treneris labai labai, manau, didelį indėlį turi ir komandai, ir man pačiam, ir štabas trenerių, ir tą patį smūgiavimo trenerį, čia gal kiek kartų jau minėjau. Turim, tai labai dirbam su juo irgi. Šiandien net skerlo prie jo, sako, dadės biškį ant smūgiavimas. Tai tam ir dirbamės, jo. Bet jo, po truputį atsigaunu po tos ramos, dar daugiau praktikos tos, įeiti į ritmą ir manau, ateity būsiu dar labiau pasiruošęs. Aš viską atsimenu, daug kas klausinėjo, ar negalai knockdown'o, ar viską puikiai atsimenu. Atsimenu, kad jis tiesiog stovėjo vietoje, aš iš inercijos jį bėgau ir atsimušiu, bet jokių rankų nieko netiesiau, aišku. Ten buvo tos mini sekundės, tai ten nesuspėjau tiesiog. Bet pačioj pradžioj buvo labai nemalonu, bet po operacijos tiesiog tas tinimas, kai jau atslūgo, tai labai jau ir neėmėjau galvą, nes jau viskas labai greit judėjo, taip iš tikrųjų tas tinimas nuėjo ir tada tiesiog buvo laiko klausimas duot kaulams sugyti, bet aš jau po mėnesio jau pradėjau sportuoti. Nu, čia labai džiugu, kad tą sutartį pratysi, nes jau man tas sutartis buvo baigėsi galioti, ten nežinau, gal porą mėnesių buvo likę ir čia ta trauma ir tokioj nežinioj, ką darysi, bet čia va taip nustebino ir tikrai labai džiaugiuosi ir dėkoju. Ir tikiuosi ne tik žodžiais pavyks, bet ir veiksmais. Bet jo, labai džiugu ir pasikalbam ir su treneriu. Smagu, kad ir lietuvių yra klube, tai ir lietuvių kalbos nepamiršti. Jo, tai jo, džiugu. Užsiminėjo apie trenerį, na, dabar Valdo Tamrauskas buvo pripažintas mėnesio treneriu geriausiu Kroatijoje. Kur yra jo fenomenas tavo akimis? Na, čia žmogus labai protingas, nežinau, daug skaito, tikrai kaip čia pasakyti, visų pirma, kas man labai strigo, tai disciplina ir jo filosofija. Ta prasme, jis žino, ką daro, mokas tai žaidėjais bendrau, tiek aikštėj, tiek už aikštės ribų. Nepaliks nei vieno šone, visiems duo šansą, galimybę. Tie žaidėjai po truputį visus juos suveda kartu ir tas duoda mums rezultatą. Ir tas prasideda ir treniruotėse. Treniruočių procesas irgi geras, tiek tos treniruotės, tiek analizės, sakau, ir trenerių štabas, smūgiavimo treneris, fizinio parengimo. Nu, čia daug susideda faktų ir manau, visus mes suvedam į vieną ir gaunasi tas rezultatas. Na, tai be abejo, tos dvi pergalės, ta pirma pergalė iš tikrųjų lėmė daug to pasitikėjimo. Dabar jau ir su kamuoliu jaučiamės užtikrinčiau, aš manau. Taip, galima sakyti, kad varžovas ne Portugalija, ne Ukraina, ne Serbija, bet
mes žaidžiam tikrai neblogai ir vakar tas matėsi, ir prieš Albanus jau matėsi, ir po truputį, manau, bus dar daugiau tų pergalių ir bus viskas gerai. Kur, manai, yra šios rinktinės kryptį? Na, vieningumas, jo, vieno kito palaikymas, pasitikėjimas po truputį ateinantis aikštėje ir be abejo, kad visi kartu.